jūsų jau laukia 7 kartus tituluotas kaip geriausias Lietuvos didžėjus Marius Ivanov, taip pat Martini ir Evaldas D. Taigi ačiū visiems, kas buvo su mumis ir iki kitų jubiliejų. Prisiminkit, o broli, kol jaunas siek pasėlio grūdą. O čia tai reikalas. O čia tai reikalas. Čia tai reikalas. Thank you.